Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Horšlėb purkštuvai – išmani purškimo technologija profesionalams. Nesuklysite, pasirinkę BioEnergy LT siūlomą biologinį NPK. Su jumis sveikinasi Kaimo akademija. Sveiki! Šiandien laidoje aptarsime dvi svarbias pavasarių temas – sėją ir pirmąjį pasėlių tręšimą. Žemdirbiai vis labiau pamėgsta juostinės sėjos technologiją. Pavyzdys – Kėdainių rajono ūkininkai. Na, o rokiškėnai laukia pavasario. Dienos ilgėja, šilumos daugiau, tad netrukus ateis ir pirmasis tręšimas. Kaip jam ruošiasi ūkininkai Davainiai? Pasižiūrėkime laidą. Vidurio Lietuva jau džiaugiasi žingsniuojančių pavasarių, tačiau rytų Lietuvos žemdirbiai vėliau sėja ir vėliau laukia šilumos. Tomo Davainio ir jo sūnaus Domanto ūkiuose pasėliai dar tik pradeda jausti pavasarį. Reikia daugiau šilumos intensyvesnei vegetacijai. Savaitės pradžioje ūkininkai sakė, geram žiemojimui viską padarė rudenį, o dabar laukia palankių dienų pavasariniam startui. Pas mus žymiai vėliau, kokių porą savaičių, kaip sakant, važiuojam per Lietuvą, jeigu matom apie Kauną, kas dedasi, tai sugrįžus čianai tikrai vaizdas pasikeičia. Tai ir dabar pasėliai va, rapsų laukai pradėjo parodyti žalumas, buvo šalčių tikrai užėję tų nemažai, tai buvo apšaldę paviršutinius tuos lapelius, bet viskas tvarkoj, dabar jau žaliuot pradeda. Buvom truputį išsigandę, kaip sakytas, vaizdas tikrai toks rūdas visi, tiek pat ir kviečiai, tiek pat ir apsai. Bet šiandien jau matosi gyvybė, šitie šiek tiek iš vėlyvesnės sėjos yra laukai, bet viskas tankumas, viskas su jais bus gerai. Ūkiuose auginami Pioner ir Mercedes veislių rapsai skirtingai vystosi ir auga, tačiau technologijos jiems taikomos vienodos. Visiems rapsams naudojate Timakagro trašas? Taip, būtent kad rapsams, tai tikrai ir iš rūdienio NPK buvo naudota Timakagro. Dabar sekantis važiavimas bus su sulfamo trašom, ten yra 23 azotas, 43 siera. Tai pakankamai geri skaičiai sieros, ko rapsui tikrai visą laik nebūna per daug. Tai va dabar ant dienų bersime sulfamo trašas. Šių trašų laukia ir žeminių kviečių pasėliai. Davainiai dirba 1200 hektarų, iš jų 900 žeminiai. Ir visose augimo technologijose naudojamos Timakagro trašos. Ypač naudingas kartu su pirmoji tręšimu po žiemos naudojamas Fertiactil Starter, kuris padeda geriau įsisavinti pirmasias pasėlių maitinimo normas. Rokiškio rajone daugiausiai yra priemoliai, vietomis yra smėlynai, tai labai svarbu užauginti gerą šaknyną. Biostimulantus pas mus siūlome naudoti jau iš rudens, kad augalas gerai įsitvirtintų. Ir tada kitas stimuliavimas eina pavasarį. Apsaugo nuo tiek biotinių, tiek abiotinių tų stresų. Tvirtesni augalai būna. Maisto medžiagų įsisavinimas ženkliai geresnis, kadangi didesnis šaknynas, didesnis ir bemoji galia, kaip sakoma, užauginam augalui burną. Kad augalas efektyviai užsimaitintų, tai pirmoji lei mes jam turim paktyvinti šaknų sistemą, suaktyvinti augalą po žiemos, kad jis paimtų tuos pirmosius tręšimus efektyviau, kad išleistų papildomą, vadinkim, antrinę tą šaknų sistemą. O antras stimuliavimas reikalingas tam, kad augalas aktyviau vyktų
vykdytų fotosintezę ir tai, ką jis yra paėmęs iš žemės, iš trašų, kad jis būtų galėtų panaudoti derliaus kūrimui ir susikauptų ir kad viskas susikauptų ir ateitų į derlių. Iš tikrųjų, šaknis ne tik tai jos yra tokios savanaudės, kad tik tai paima iš dirvožimio ir yra skirtos tik tai dirvožimiui. Iš tikrųjų, per šaknis būtent augalas vykdydamas fotosintezę netgi dalį maisto medžiagų ir dalį cukraus atiduoda į dirvožimį, ką dirvožimį paskui minta mikroorganizmai. Tai jeigu mes kalbam ir norim galvoti apie sveiką dirvožimį, apie tvarų ūkininkavimą, tai šitoj vietoj biostimulantai pasinaudoja netgi dvigubą naudą turi, nes būtent jie aktyvina fotosintezę ir kuo aktyvesnė augalai fotosintezė, jis ir panaudoja maisto medžiagų daugiau, bet tikrai ir šaknimis pamaitina dirvožemio visą biotą. Tankstyvam tam trešimui su kasu mes turime priedą į kasą, tai yra Fertektil starteris, kuris padeda sulaikyti tas maisto medžiagas dirvožemyje ir kitas dalykas, jis aktyvina šaknų sistemos augimą. Tai mes turime tokį kompleksinį sprendimą, duoda maisto medžiagų, padedam jas ilgiau sulaikyti augalams prieinamas ir stimuliuojam šaknų sistemą, kad galėtų maksimaliai būtų, kad maksimaliai paimtų tai, kas duota. Tai galima sakyti, kad tas stimulantas yra tarsi prieskonis pagardinantis maistą ir nori valgyti daugiau ir gausiau. Tikrai taip. Tikrai taip. Ir ne tik tai, kad jis padeda ir sulaikyti tas maisto medžiagas ir aišku, kad tai yra labai svarbu, kad jis augalas turi šaknis ir turi kuo maitintis. Tai šiemet tai yra tikrai labai svarbu ir ypatingai šitame krašte. Davainių ūkyje buvo atlikti ir Timakagro trašų bandymai. Tai pasitarnavo ne tik įsitikinti jų veiksmingumu, bet ir būsimųjų agronomų studijoms. Šį tyrimą atlikome, nes baigiamajam darbui reikia atlikti kažkokį tyrimą ir nusprendėme atlikti savarankiškai Domanto tėvų ūkyje. Ir nusprendėme išbandyti Timakagro siūlomus bestimulentus. Tai tyrimo objektas buvo vasarinių kviečių pasėlis, kuris buvo purkštas skirtingais bestimulentais. Na ir kad išsiaiškintume jų poveikį vasariniams kviečiams. Veislė buvo korneto, kotuota vasarinių kviečių veislė. Ir naudojame Timakagro produktus. Ir pastebėjome, kad visose variantuose, kur buvo panaudoti biostimulentai, 1000 grūdų masė padidėjo nuo 10-12%. O produktyvių stiebų kiekis buvo didžiausias ketvirtame variante, kur panaudojame biostimulentą Axis. Ir produktyvių stiebų kiekis padidėjo 20,7%. Lyginant su kontrole. Realiomis sąlygomis būni dalyvauja kiekviename purškime, trešime, o kai darai bandymų stotyje, tai vis tiek jau tuos darbus atlieka pasamdyti žmonės ir tu mažiau įsitrauki į tą veiklą. Tai, sakyčiau, tikrai yra mums pliusas, kai darome savo ūkiją. Smagu dirbti ūkiją, kai gali eksperimentuoti ir savo žinias pritaikyti ir bandymus pasidaryti. Na taip, smagu ir iš tikrųjų tai yra labai naudinga, nes tuos tyrimus atliekam namie yra lengviau padaryti ir paskui aprašyti juos, taip pat atsiskaityti tą darbą universitete bus žymiai lengviau. Na, skaitant produkto aprašymus, būna jie gražiai aprašyti, bet kai pabandai savo ūkiją ir jie pasiteisina, tie bestimulentai ir kiti produktai veikia, na, tikrai tu juos pradedi naudoti ir toliau. Ketvirtame kursyje yra, tai jau minčių tikrai anksčiau būdavo aš ką sakau, kaip daryti, dabar jau kreipiasi į pusę kitą, bet labai džiugu, kadangi aš tokio agronominių įsimokslinimo neturėjau, galima sakyti, kaip savo mokslis, iš kitų konsultuojasi praktiką, tai dabar labai džiugu namuose turėti, su kuo gali pasikonsultuoti, kas gali tave jau pakonsultuoti. Rapsai ir kviečiai buvo baigti sėti su paskutinėmis rekomenduojimų terminų dienomis. Pasak Timakagro specialistų matyti, kad kai kuriuose laukuose kviečiams šiek tiek truko laiko įsikrūmyti, tačiau šaknis atrodo neblogai, o netrukus bus pasivytas augalų vystymosi laikas. Ūkininkas šitam lauke yra numatęs naudoti skystas azotinės trašas kasą ir kartu su kasu į šitą lauką eis ir biostimulentas, kuris paefektyvins būtent azotinių trašų efektyvumą, leis augalui labiau pasikrūmyti ir paimti efektyviau tą azotą. Ir ūkininkas jau šitam
Šitą produktą naudoja nebe pirmus metus ir produktas leidžia pasikrūmyti labiau augalui, turėti stipresnį augalo šaknų sistemą, nes šiemet kaip niekada yra ypatingai svarbu racionalus trašų panaudojimas ir ypatingai žinoma azotinių trašų. Čia tai dar yra truputėlį ankstoka, dar galvojama apie 2 savaites, tikrai nėra mums čia kur skubėti, nes augaliukas vienas kitas tik tai bundinėja, dar tik tai viena kita šaknelė kviečiuose leidžiama. Tai dar tikrai tas porą savaičių galim neskubėti. Eurostato duomenimis Lietuvoje azotinio tręšimo efektyvumas siekia apie 63%. Tai kai mes naudojame šį produktą, va būtent aktyvinam šaknų sistemą, ypatingai su azotiniu tręšimu, mes šitą procentą padidinam 8 punktais. Ir ganom, kad tai yra 71% azotinio tręšimo efektyvumas. Mes jį labai stipriai padidinam. Visos trašos yra prabanga jau, nes reikia ypatingai skaičiuoti. Tai kadangi jau yra geresnės ir visos formulės, sakykim, kad įsisavinimas tiek ir azotas, tiek fosforas, tiek kalis yra didesnis procentas, kurį pasijama augalai. Tai tą pradėjom irgi skaičiuoti, kad paprasčiausiai mažiau trašų naudoti reikėtų. Visą laik stengiamės, kadangi žieminiai tai ir yra žieminiai. Geriau prastas žieminis negu geras vasarinis. Darėm dabar žemės tyrimus, tai yra pagrindas, tai yra fosforas trūkumas, didžiulis yra fosforo trūkumas ir esam bandę atstatinėti ir kuriuos laukus, bet sudėtingai jisai atsigauna. Tai dabar bandom su Timakagro trašomis, kurias greičiau pasisavina, kurias lengviau prieinamos jos yra. Tai tokiu būdu. Taip, tai dirvožemis pas mus yra labai, labai skirtingas ir molis, ir smėlis, ir durpė gali būti viename lauke. Pradėjom, kiek mes čia jau 4 metai bendrai su tais augimo visais priedais pradėjom dirbti, o dabar jau 2 metai su trašomis irgi dirbame. Tai vat tų rezultatai liktai, kaip sakyti, ir gerėja. Viskas džiugu. Pernai ūkyje buvo kulta 5 tonos iš hektaro kviečių. Atrodo nedaug, tačiau pasak Tomo Davainio, Rokiškio žemėse ir per sausras tai buvo geras derlius. Kadangi trašų kainos augo kaip ant mielių, vasarojui bus sėjami nereiklesni augalai. Didžiąją dalį užims grikiai, kurie jau daugelį metų auginami sėjomainoj. Vasarinių kviečių bus auginama apsidrausti, jei ateityje prireiktų sėklos. Pasak Tomo Davainio, žeminiai yra žeminiai, tad visos viltys ir investicijos dedamos į jų derlių. Žemės dirbimas ir sėja bene svarbiausi darbai klojant pamatus geram derliui. Dėl to ūkininkai atsakingai renkasi sėjos mašinas, o kaip kalbėjo kėdainiškiai, lemiantis argumentas dažnai būna gera kaimynų patirtis. Matyt, todėl Kėdainiuose Mindaugo Šemežio ūkyje atsiradus pirmąjį Horš Foku sėjamajai, greitai jos išplito visame rajone. Pirmą pabandžiau, o paskui jau galutinai nusprendžiau, kad mano ūkio technologija tinka šitą. Ir kuo šita technologija, kurie technologijos niuansai tenkina būtent jūsų poreikius, kas jums buvo svarbiausia? Pagal mūsų dirvožemius man buvo problema su pagražom. Nu, užsimindavo ten sunkesnė ta žemė ir todėl nusprendžiau juostinę taikyti, nu, dėl supaprastinto žemės dirbimo ir dėl drėgmės. Kai įsigijau šitą sėjamąją, man nedaidu padarbis atstojo. Nuraginius, kutiką ir sėjamąją. Matom, kad čia tų bunkerių daug ir jie gana dideli. Tai specialiai rinkotės būtent tokios didelės talpos? Taip, specialiai. Kiek tai pagreitino darbo spartą? Viskas priklauso nuo trašų norma, sėklos norma. Nu, kuo didesni bunkeriai, tuo sustojimo mažiau. Daugiau hektarų apdirbama su vienu užpilimu ir tas spartina, nes visą šitą atima laiko. Dirbam 600 hektarų, tai ką, per sezoną sėjam 2 kartus, tai 1200. Galima jį pavadinti pradininkų fokus sėjamųjų Lietuvoje, kadangi Audrokestas vis laikas stengiasi visas naujoves, kurias pristato mūsų atstovaujimas prekės ženklas atsivežti į Lietuvą ir išbandyti ir tik tada ūkininkam
daryti sprendimus. Pirmąją sėjimą atsivežėm berods 14 metais. Ja pasibandė keli ūkiai, kažkodėl tuo metu nepasiteisino tą technologiją, arba mes jos dar tiesiog nemokėjom pritaikyti. Ir ta sėjimoji metus laiko stovėjo pas mus kieme naudota. Ir tada paskambino Mindaugas, sako, mačiau tokią sėjimąją. Aš pradėjau domėtis striptil technologiją ir man labai būtų ją įdomu išbandyti. Aš visom penkiom už, nes nu, kaip kitaip sužinoti, kad atsėjimoje tinkama. Ir Mindaugas pasibandęs tą pirmą sėjimąją, ją 15 metais įsigijo. Ir nuo to įsigijimo prasidėjo, kaip aš vadinu, fokusų era. Girdėjome, kad jūsų ūkiai yra ypatinga sėjamoji. Pirkote tobulą mašiną, tačiau teko truputėlį padirbėti, kol jinai pradėjo tobulai dirbti. Nu, kaip ir su naujom, turbūt, kaip naujas daiktas atvažiuoja visą laiką kažkas, kol susireguliuoji, kol kas, kai pradeda jinai dirbti pagal taip, kaip mes įsivaizduominai turėtų dirbti, visą laiką tų niuansų su nauja technika būna. Ir pagal taip, kaip pardavėjai sako, jinai turėtų dirbti, jinai iš karto turėtų dirbti, bet kaip pirma mašina, ne viskas taip iš karto ir gaunasi. Ovidijus ir Paulius pirmieji Lietuvoje išbandė naują Horsch Focus sėjamosios modelį su tiksliaja sėja. Kai esi pirmasis, tai išbandai tą techniką ir tada kiti mato ir pas tave gali pasikonsultuoti. Tai mes kaip ir pionieriai gaunamės tada tokie. Išbandom ir va, žmonėm gerą darom dar. Išbandydami tas technologijas, paskui iš praktikos savo gali kreiptis kiti ir galim savo nuomonę išsakyti. Koks tas bendravimas būtent su tais atvažiavusiais? Jeigu pasiteisinus techniką, tai tikrai rekomenduojame ir pasakome ir pliusus, ir minusus, bet nu, nebūna taip, kad visą laiką pasiseka ir su ta technika. Tai jeigu ta technika turi daugiau minusų negu pliusų, tai sakome, kaip yra dirbožemio, tai čia per vienus metus nepastebėsi, bet pastebėjom taip, kad sumažinom šiek tiek sėjos normas, sutaupėm sėklas ir rezultatas nebuvo blogesnis, negu dirbant įprasta technologija. Tai ir apso sėklas turbūt ženkliai sumažinom. Tikslas, kuo mažiau dirbti žemę, taupyti sėklą. Vienu važiavimu, ko daugiau padaryti. Jinai yra šiuo metu viena iš keturių su šiom sistemom dirbančių Lietuvoje, kuri turi, sėjamoji pati turi 40 sekcijų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kas 15 cm mes kadangi turim išsėjimo koją ir kas 15 cm mes turim sekciją. Tai suvažiuojant į trikampius, mums sėjamoji, kas 15 cm geba uždarinėti kiekvieną sėklavimus individualiai. Tai žodžiu, tuomet sėkla neišberiama bile kur? Taip. Faktiškai nelieka jokių persisėjimų, ko pasiekoje mes taupom sėklą. Šiuo atveju galima ir sėklą, pavyzdžiui, kaip pavyzdys sėjant rapsą, galime sėti rapsą ir turim du didžiuosius bunkerius. Vienas bunkeris yra 2000 litrų, kitas bunkeris yra 3000 litrų. Tai mes galim skirtingas trašas naudoti sėdami rapsą. Tai kaip pavyzdys, galim dirbti vienu metu su trim skirtingais kintamos normos žemėlapiais, tai galim sėti ir rapsą kintamą normą ir dvi skirtingas trašas kintamomis normomis. Dar minėjote, kad sėjos būdas tų vagučių sudarimas yra irgi ypatingas, nes ordo tos paties dirbožemio turimos drenažinės sistemos. Tai kame yra pats pagrindinis juostinės žemdirbystės privalumas, kad noragai dirba tik tai tas juostas, kur bus sėjama sėkla ir kita žemė yra paprasčiausiai nejudinama. Tai mes nesuardom papildomai kapiliarų. Kaip jūs renkatės, kokią ją įsigyti, kodėl va būtent Horšas pasirinktas? Na, turbūt ir vardas tą nulėmė, nes sena kompanija, žinoma kompanija visam pasaulyje, vokiečių kompanija, nu, kokybė turbūt vardas kalba už save. Tai nebuvo taip, kad iš karto mes čia puolėm pas pardavėjus ir pirkom. Tai buvo ir žiūrėtos, ir lygintos technikos kitų gamintojų, bet kokybė nulėmė, kad pasirinkom Horšą. Šiaip gal mažai dar yra tokių, kad su ta kiekvienas sėklos tą uždarimą, tokių dar nebuvo labai daug, ten tik tai keletą tų firmų, kurios tą siūlo. Negalėjo pasiūlyti to uždarinėjimo sekcijų. Stebim tą rinką, sėjamųjų rinką ir žiūrim, kas
kas rinkoje dedasi, kas yra. Ir ieškom tų tokių sprendimų, kurie mums duotų tarnautų ir duotų naudą. Ir turėtume kažkokį efektą. Tai šitą sėjamąją mes ir bandėmės, ir žiūrėjom pas draugus, ir paskui priėmėm sprendimą, kad jinai mūsų ūkį, galvojom, kad bus reikalinga, bus naudinga. Ir kai parodė laikas, jinai pas mus ir įsitvirtino. Įsitvirtino ir mes, aišku, visų pirma, ją pirkom, tikėdamas įsėti rapsą. Nes mums patiko rapso sėja, kadangi mes užsiimam beriminę žemdirbystę, tai šitas sėjamoji tokia tuo metu iš esančių, jinai pakankamai gerai mums atrodė, jūs rekomendavo ir mes pradėjom nuo rapsų sėjos. Toliau mes su ją puikiai sėjam pupas. Va. Pradėjom sėti ir vasarojų. Jos turi kiekvieną savo nišą, nes kiekvienas sėjamojai turi ir pliusų, ir minusų. Tai mes turėtume tą platesnę gamą sėjamųjų. Vienas galim pritaikyti ten rapsų sėjai, kitas javų sėjai, trečias pupų sėjai. Tas leidžia mums sėją daryti tokią tikslingą ir kokybiškesnę. Populiarėjant juostiniai sėjos technologijai tarp šalies žemdirbių, Audro Kesta pastaraisiais metais kasmet parduoda apie 50 fokus tipo sėjamųjų. Tai rodo, kad keičiasi Lietuvos ūkininkų požiūris į tausojamąją žemdirbystę ir jos technologijas. Šiandien laidą baigiame. Tad gražių dienų ir iki naujų susitikimų. Sudie. Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Horšlėb purkštuvai – išmani purškimo technologija profesionalams. Nesuklysite pasirinkę BioEnergy LT siūlomą biologinį NPK.